Taigi sveiki atvykę prie dar vieno virtualios realybės video ir šį kartą mes žaisim SCP laboratorijos žiūrkė. Čia kažkoks siaubiakas, kur aš esu laboratorijos žiūrkė. Ir sveiki atvykę prie žaidimo. Aš kalinys man rodos. Okei, čia yra SCP. Aš jį galiu paimt. Aš jį ką tik sumirksėjau. Čia trumpam juoda buvo. Kas čia kalba? Agentas Koldrinas, žinoks tai. SCP fondacija. Mes jūs norime pasveikinti. Kodėl čia mirkščioju? Turi man darbo. Ar aš durnas? Taip, ačiū. Eik velnio. Ar aš galiu nuleisti tūlikę? Vandenį. Negaliu. Pirštai nelabai veikia. Kas čia? Čia mirksėjimas, va. Aš kvailiausias subjektas. Eik velnio. Aš tavo... Jie dujas leidžia į mano kamerą. Agirdit? Agirdit? Velniai? Jie mane žudo. Aš nežinau, kodėl kaip čia pritūpt. Tu mirei. Subjektas D9341, mirties priežastis nežinoma. Jie dujų prileido į mano kalėjimo kamerą. Tu čia rimtai. Gerai, sveiki sugrįžę vėl mano kalėjimo kamerą. Lova paklota gražiai. Aš tuoj sumirksėsiu, pasirodo, va dabar. Gerai, man čia reikia mirksėt, pasirodo. Dabar tai paimam šitą. Mes šį kartą klausysim ponų pareigūnų, ar čia sargai ir kas čia yra. Klausau, agentas Olgrinas, tu labai gali garsiau, tu labai tyliai kalbi, eik velniop iš čia, eik velniop. O, labas. Turi man darbo? Nori mano lapuko? Nori mano lapuko? Oh, aš bėgt galiu. Atradau, kad galiu bėgt, aš juos galiu aplenkt, aš juos galiu aplenkt, aš jūs aplenksiu velniai. Va, va, aš pirmas nueisiu, va. O kas čia? Kas šitas daro? Nieko. Ką daro šitas? Aha, o, kiaurai mane praėjo. Mes čia. Jisai nusivylė, kad man negavo trenkti veidą. A, girdi, žinai ką? Žinai ką? Tai neveikia. Ką tu man čia duodi? Imk šitą. Imk šitą. Nemandagus tu. Gerai, ką mes čia turim? Ką mes čia turim? Aprašymas. Iš kur šitas dalykas kilo, yra nežinau. Yra sukurta iš betono ir strypų metalinių. Aš vis mirkčioju. Ir su krailono brando dažais. SCP-173 yra labai agresyvus, pasirodo. Gerai. Ir subjektas negali judėti tol, kol yra to daikto akiratyje. Gerai, kai į mane žiūri, aš negaliu judėti SCP-173. Jo. Čia. Kas čia? Mes kažkokius darom mokslinius tyrimus. Labas, ar jūs irgi subjektai? Eiu. Kodėl jisai atrodo kaip bulvė? Bet tokia peraugusi bulvė. Sveiki. Labas, nori paskaityti šitą? Imk skaityti ten apie tave. Galiu tavo ranką paliest? Galiu, bet nieko nevyksta. Oi, tu gera bulvė. Čia milžiniška bulvė. Yra problema su durim. Kas čia vyksta? Mums reikia spokso... Okei. Okay. Kažkas to... Jūs skaitėt? Imk pasiskaityk tu irgi šitą. Pasiskaityk. Pasi... Nu, ne taip. Na, draugeli, būsim dviese, ne? Būsim dviese. Spoksom į tą subjektą. Mes negalim nuleisti akių. Aš apsikabinęs va savo draugelį. Yra problemų su durim. Gerai, mes negalim nuleisti akių. Aš nenuleisiu akių. Nenuleisiu akių. Nenuleisiu akių. Nenuleisiu akių. Nenuleisiu akių. Aš tave spoksau. Kur? O, gerai, pavyko šį kartą. Nenuleidau daugiau, kas įvyko. Čia mano draugelis šitoj vietoj. Aš jį buvau apsikabinęs ir paspruko tas SCP daiktas. Gerai, reikia bėgt. Reikia bėgt. Čia yra mygtukas, aš čia vos kažką matau. O, atsidarė. Čia taip tamsu. Kamera. Kamera. Kas čia? O, nemirksėk. Tik žiūrėk, ne? Galiu pai... O! Aš galiu kūną paimt. Mes turim kitą draugelį, gerai, turim draugelį, man reik tavo... Aš super galę turiu, o? Labai gerai, tik kad aš kaip durnai paėmiau. Palauk, draugelį, man reikia pasimti patogiau prožektorių, šia labai durnai laikau. O, dabar gerai paėmiau, einam draugelį, einam draugelį su manim. Jeigu valgys, tai valgys tave. Gerai, spustelėm su prožektorium. Čia yra tas SCP, mes negalim net sumirksėti. Durys. Durys. Čia gal tavęs reikia, tavo atspaudo, imk su šikna, paspausk su šikna. Nu, nepaspaudžiu. Ai, čia va buvo dar vienos durys, gerai. Mes negalim mirksėt. Kur ponas
SCP. Jeigu jisai žiūri į mus, mes negalim mirksėt. Ok, čia kažkokia tai tyrimų zona, čia yra liftas. Ar mes galim pakilti? Aha, Petriukai, mes einam. Einam, Petriukas. Tai aš tave noriu patogiau paimt, ateik čia, aš tave noriu neužšiknos laikyt. Op, ne, Petriukai, nedaryk nesąmonių. Petriukai, tik čia. Ponas SCP. Turim tris duris, kur eisim? Į dešinę? Einam į dešinę. Kas čia? Sveiki. Op, čia reikia kortelės, gal tu galiu, tave galiu nuskanuot? Ponas, ne, negaliu. Žinai ką, tu pabūk čia. Tu pamiegok va čia vat ant suoliuko, tu būk čia. Tu nemoki, o, kokiai pozui. Čia reikia kortelių šitoj vietoj, ne? Dabar taip kažkas čia yra. Aš čia vintelis gyvas likau? Man rodos, jisai visus suvalgė. Kur šitas veda? Nežinau, bėgam. Bėgam, aš to sumirksėsiu. Bėgam. O! Labas, Petriuk, numeris 2. O. Aš jį ką tik už galvos paėmiau pirmiausia, bet... Tu gyvas? Niup, akis nelabai reaguoja. O! Va! Man reikia mano supergalę. O! Turim, turim kortelę, turim kortelę. Petriukai... A, jis vis dar čia laukia manęs. Ar kortelė čia veik šitoj... vietoj? A... A... Prožektorius? Kažkas labai negerai, bet... Kortelė suveikė. Mano prožektorius sugedo. Prožektoriau... Prožektoriau... Uai, tu geras Petriukas šitas. Kur? Mes einam, nežinau, kodėl čia taip tamsu. Aš nežinau, čia daug. Ten Einšteinas? Jau turi Einšteino nuotrauką ant sienos. Ar šio durys atsidaro? Atsidaro, labai gerai. Vis dar kortelę savo turiu. Petriukas vis dar su manim. Čia išeit galiu. O, galim. Ir ką mes turim čia? Petriuk, palauk, kas čia? Čia man rodo žemėlapis. Okei. Petriukai, aš tave gausiu palikti, žinok, čia. Nes man reikia laikyti ir kortelį, ir žemėlapį, tai tu... Va čia prie kompo būk. Va čia va, pakrisk prie kompo, o! Petriukas sėdėt nemoka. Ate, Petriuk, gal surasim kitą Petriuką, nežinau, bet turim... kažką čia. Ir... ar jis kažką rodo įdomaus? Aš net nežinau, ką šitas dalykas rodo, bet mes dabar einam link labai didelio kambario bei išėjimo. Nėra... nėra... išėjimo su cipu kažkoks, tai čia traukai pau. Iš žaidimo pau, labai senas telefono žaidimas. Čia mygtukas yra, o. Labas pau, radom pau, koks tu cute. Nori, nori, aš tave galiu paliest. O, koks jisai, oh my gosh cute. Pasidėsiu šitam palangės čia, nenukrisk. Aš tave galiu paimt, ar aš, aš jį galiu paimt, amazing. Aš tave galiu čia įdėt. Čia didelis pau. Jisai garsus skleidžia. Eik pau, į laisvę. Aš jį galiu pamaitinti, imk. Čia guminukas kažkoks tai. Galiu. Čia jau ir fainų yra, ne tik blogi. Niam, sako. Gerai, einam toliau tyrinėti, kas dar čia keistų yra šitoj vietoj. Kur tas, į kurį negalima spoksot? Ne, kaip tik reikia jį spoksot. Aš vėl čia. Aš čia buvau jau. Tai gal man reikia eiti atgal tokį atvejį kažkur čia? Nope, čia yra liftas, nebent galiu nusileisti su juo. O, galiu. Jup, aš vėl kitoj vietoj. Up! O. Man kaklą sulauži. Gerai, kitas bandymas, tai dabar taip, aš nežinau kur tas mane čiuvelis pagavo, aš jo net nemačiau, bet jis prie man iš nugaros. Bet mes šį kartą turim įveikti šitą vietą. Čia yra tiek daug vietų, kur mes eit galim. Dar vienas Petriukas. Dar vienas mygtukas. O. Okei. Okay. Nemirksėk. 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 Ne! Nemirksėk, Edvin, nemirksėk. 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 Gerai, gerai. Bėgam, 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 bėgam. Taipogi, atrodau, kad čia yra inventorius, mes galim atsidaryti inventorių, bet ne šitaip, va. Ir aš jau man rodos, jo, aš jau kortelę galiu pasidėti. Labai gerai. Taipogi, čia kiti SCP. SCP 113. Tas, kas palies šitą akmenį, jų lytis apsikeis. Čia lytį keičiantis akmuo.
Bulvežmogis. O, sumirksim čia. Bulvežmogė. Atveik atgal, atveik atgal. Nemirksėk, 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 nemirksėk. Uždarom šitą. Įkvelniop, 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 įkvelniop. Bėk, bėk, atvi bėk, atvi bėk, atvi bėk. Man to mirksėt reikia, man to mirksėt reikia. Ne, ne. Ten bulvežmogis. Kas per velnės? Gerai, einam toliau. Aš užsidarysiu duris, nes čia bulvežmogis gali ateiti. Ir šitas privedė iki checkpointo lokas. Kas čia per velnės? Žiūrėkit, tūsina meškiukas. Tiesiog tūsina ant stalo meškiukas. Koks tu cute. Man labai reikia prožektoriaus, aš turiu. Gal šviesi? O, koks jisai cute. Jisai mega cute yra. Ir mes čia galim kažkur praeit. Čia visur viskas užrakinta. Čia kalėjimo kamera toks vaizdas. Tai man reikia praeit pro bulvežmogį. Man reikia praeit pro bulvežmogį. Jisai ten? Ten jo nėra. Gerai. Bulvežmogio nėra šį kartą. Nėra bulvežmogiau. Kas čia pačioj? Iu. Bet šito vietoj apskritai nėra kur eit. Ką šitas daro? Aha. O. Kodėl čia šūdo garsas kažkoks tai? Aš kosit pradėjau. Kas čia daros? Kažką jis man padarė. Ką jis man padarė? Kažkuo apkritė mane tas rėkantis čiuvelis. O! Numiriau. Mane užpuolė SCP 1048 ir jis mane uždusino su savo ausim. Ką? Prožektorius vėl veikia labai, labai tobulą. Bet taipogi, hebra, mano manimu, šitas žaidimas nelabai turi pabaigą, bent jau aš nesuprantu, kaip iki jos prieit. Einam toliau, bulvežmogio nėra. Einam į liftą šį kartą, aš nežinau, kur jis mus nuves. Jeigu čia iš viso liftas. Čia liftas. Pagaliau. Ir mano prožektorius veikia ten pirštas viduj. Ai, čia mano pirštas. Pagalvau, mano prožektorių pirštas. Ir... O, čia dujų pil... Na. Kas vyksta? Kas vyksta? Ar čia lytį keičiantis akmenukas mane gaudo? Kas čia per vietą? Krokodilas, krokodilas, didelis krokodilas, didelis, raudonas krokodilas. Aik velniop, kad tave šikantį, auč, auč, ne, negaliu bėgt, bėg, bėg, auč, aik velniop, didelis krokodilas. Ne! Suvalgė mane. Bet kuriuo atveju, hebra, aš manau, kad šiam kartui užteks mane suvalgė dvi didelės skruzdėlės šito vietoje ir dar mirėm gal 10 kitų skirtingų būdų. Bet kuriuo atveju, jeigu jums patiko šitas video, tai būtinai paspauskite tą mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokit, hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir viso gero.